Rytas Alpėse nesumautas. Įsimiegojom labai puikiai. 24 valandos vairavimo ir kokios 5 valandos miego. Čia ilgiau miegoti neišeina, nes turim laiko ne per daugiausiai 5 dienas žvejybos. Ir pradžiai aš norėčiau pasiruošti 2 komplektus. Tai vienas komplektas nimfų žvejybai, kitą komplektą tokį universalesnį sausai musiai, nimfutei kokiai. Nes Sočio yra pakankamai didelė upė ir joje sraunumose su nimfa žvejoti yra gerokai efektyviau. Ir bandysime tampyti su savim daugiau įrangos, kad susikomplektuoti iš karto. Vieną komplektą žvejybai nimfom, vieną sausai. Nimfai bandysiu pirmą kartą Nymphmaniac kotą. Turim jį 10 pėdų 4 klasės, bet labai fainas. Sveria 80 kelis gramus, tik tai tokį ilgą meškerė ir su tokiu nedideliu svoriu. Jamam ir važiuojam susitarę šiandien parduotuviai susitikti su Gašperu. Gašperas yra Sokafly savininkas. Turi jie čia vietoj fly shopą. Pardavinėja licenzijas, muses, žuklės įrangą ir teikia gidavimo paslaugas. Su vietiniais susidėti visada yra naudinga, kad ir kiek tai kainuotų, bet laikas yra brangiausias šitoj vietoj ir mes sutaupysime daug laiko, nes mums parodys kur, kas, kaip, kada, kokios musės. Va, nimfiniui komplektui jamsim, žinai ką? Uiii. Ultralight nymph. Kalbant apie žvejybą nimfomis, tai įrankiai, jeigu nori labai rimtai užsimti grinai nimfomis, įrankiai šiek tiek specifiški. Plonyčiai valai, ilgi pavadžiai, ilgi lengvi kotai. O tai reikalinga tam, kad ilgesnį pravedimą darant su nimfa, tarkim, užmetėjai šiek tiek prieš srovę, pakėlė į kotą ir turi išleidęs kokius 3 metrus šniūro. Tai tas šniūras jisai nusveria, jis nukara į tokią kilpą ir nukardamas jisai paguldo horizontaliai pavadį. Kai paguldo horizontaliai pavadį, tai šoninio pravedimo metu pavadys lėtai skęsta, nes jisai guli va taip ant paviršiaus, jisai labai lėtai skęsta. Kitas dalykas, tas nimfas šniūras kardamas traukia link tavęs, tai tu jas pravedinėjai ne su srove, neplukdai, o tempi link savęs. Tai va būtent tam yra gaminami tokie super plonyčiai, super lengvučiai nimfiniai valai, ilgi ploni pavadžiai, kad galima būtų žvejoti to tokiu vadinamu high sticking metodu, kai tu užmeti muses, pakeli kotą ir tokiu kampu turi ir pavadį, ir valą, viskas kampu. Nesveria, nenutempia nimfų, o tokiu kampu. Nes kuo vertikaliau tu laikai pavadį, tuo geriau nimfos skęsta. Pavadys, eidamas į vandenį vertikaliai, jis pasipriešinimo turi tik tai tašką. Jis labai gerai lenda po vandeniu. Jeigu jisai horizontaliai guli, jisai priešinasi ir labai lėtai skęsta. Tu tai gali naudoti ir pravedimo metu. Jeigu paguldai, reiškia, neskandini, nenori skandinti guldai pavadį, nori skandinti keli vertikaliai pavadį. Tai va tas ir yra, kad iš toli, čia kai vanduo labai skaidrus ir norėsi šiek tiek iš toliau paduoti ir sunkus šniūras, jisai nukardamas pradės tempti pavadį ir musės nebeskęs. Tai va tam susirinkau visą komplektuką, tai bus 10 pėdų kotas lengvas, plonytis šniūras ir prie jo dar plonytis tolimai kontroliai sutvertas Rio pavadėlis. Šis pavadys iš labai geros medžiagos. Visų pirma, jisai gerai matosi kibimai, matosi, kur tu pravedinėjai šniūrą.
Didžioji jo dalis yra baltos spalvos. Čia turim storgalį 1, 2, beveik 3 metrai balto konusinio monofilamento, kuris yra pakankamai minkštas ir jį pratempus jisai įsitiesina. Minkštas gerai todėl, kad kuo tiesesnis valas, to geresnė kontrolė, to geriau jauti, ką daro tos nimfos. O jos, kadangi pakankamai lengvos, jos jo ištempt negali, taip kad turi būti medžiaga minkšta, kad ją pratempus, jinai būtų tiesiai. Tu užmetėjai, pastatėjai tiesiai, jisai sulindo tiesiai. Tada eina indikatorius, baltas konusinis valas, toliau indikatorius, tai yra marga dalis ir priekyje mikroringas. Jau prie jo rišam pasaitėlį 0,12, 0,10, kokį 2 metrus žiūrint, kokiam gilyje planuoji žvejot. Tai va tokią lengvą įrangą mes naudosim nimfų žvejybai, tokia jau sportinė. Tai pažiūrėsim, kaip mums seksis. Va. Gerai, gana čia nais žaisti. Susiviniojam, atsigeriam kavos su vaizdu į Alpes ir važiuojam pas Gašperą į parduotuvę aiškintis, kaip sąlygos ir ką ir ant ko dabar žvejosime. O vakare prisėsim biškį musių parišti. Negaliu sulaukti, kada įbrisiu į tą mėlyną vandenį.